Ačiū, gerbiamas pirmininkė. Mano klausimas būtų energetikos ministrui. Gerbiamas ministrė, jūs Seime pristatėte savo testamentą Lietuvos energetikai, tai yra energetikos sektoriaus vystymo gairės iki 2050 metų. Kiek supratau iš jūsų ankstesnių pasisakymų, tai vis dėlto JAV Denverio nacionalinė atsinaušęs energetikos laboratorija rengė šį projektą. Tai mano klausimas būtų, galbūt jos čia siūlymo atsirado vėl grįžimas prie Hitachi atominės energetikos ir kiek kainavo ši studija Lietuvai ir kodėl būtent jūs pasirinkote Jungtinės Amerikos valstijas, juk jos kaip ir Kinija yra viena didžiausių teršėjų pasaulyje, daugiausia CO2 išmeta, daugiausia naudoja iškastinio kūro. Tad ar mums pakeliui? Ačiū. Ačiū labai. Tai jūsų teiginiai visi yra klaidingi, ale vieno. Jokia amerikiečių laboratorija nerengė strategijos ir studijos nerengė. Visa strategija yra paremta bent 8 studijom skirtingų sektorių ir nuo vandenilio, šildymo, tinklų, išmanizavimo ir kitų. Pagrindinė transformacijos studija atliko britų kompanija DNV. Visų šitų studijų pagrindų buvo surašyta strategija, ką atlieka NREL'as, amerikiečių laboratorija, pagal sutarimą tarp Lietuvos energetikos ministerijos ir Jungtinių Amerikos valstybių ministerijos, sakykime, energetikos departamentų, tai yra atlieka modeliavimo, kuris dar nebaigtas, pirminės duomenys mes esam gavę, bet jie dar nėra baigti. Modeliavimą daro kartu su mūsų Lietuvos energetikos agentūra. Tai čia vienas faktas, sekantis faktas, kuris yra neteisingas, jokių Hitachi reaktorių nėra statoma ir nebus statoma. Strategijoje įdėtas apsprendimas, politinis apsprendimas, ar po 40 metų Lietuvoje turėtų atsirasti mažieji naujausios kartos saugus branduoliniai reaktoriai. Čia vėlgi tas apsprendimas turės būti padarytas iki 28-30 metų. Tai vėlgi teiginys yra klaidingas. Ir trečias dalykas, tai nėra kažkoks testamentas. Pagal teisinius aktus ministerija kas 6 metus turi atnaujinti energetinę strategiją. Ir ministerija daro tą, ką yra įpareigota atlikti pagal galiojančius teisės aktus. Ačiū.